Чирди слав, що раді не видим. Сусіді на горі ужмечу. Щасим пергаля, ще вручу. Į Kėdainius atvykusius Gargždų bangos sirgalius pergalės jausmas apgavo. LFF pirmos lygos antrajame ture Kėdainių Nevėžis namuose 1-0 pranoko bangą. Pirmoje rungtynių dalyje abiems komandoms sunkiai sekėsi susikurti progas. Pirmą ir vienintelį įvartį 18 minutę galvą pelnė Tadas Markevičius, išvedęs Nevėžį į priekį 1-0. Antrajame kelnie gargždiškai kiek suaktyvino puolimą, tačiau išlyginti rezultato jiems nepavyko. Rezultatai kol kas džiugina, iš tikrųjų tai, kad mes, aišku, iškovojom 3 taškus, bet visų pirma dar ir nepasileidėm įvarčių. Tai labai džiugina tai. Tai yra sakykime, solidžios, brandžios komandos bruožas. Praleisti įvarčiai ir sugebėti jį pelnyti, tai to ko gero labiausiai džiaugiuosi. Pirmas kėlinys buvo silpnesnis už antrą, nežinau, ar čia po įvarčio Kėdainių Nevėžis truputį atsitraukė atgal ir leidė, davė mums daugiau erdvės aikštėje. Ir manau, kad mes truputį labiau sujudėjom fiziškai, gal truputį geriau šiandieną stovėjom, turbūt dėl to taip ir gavosi viskas. Buvo šiandien buvo be abejo žymiai stipresnis, tai tikrai yra labai gera komanda, Gargždų banga. Kai jie įsibėgės, įgaus sportinę formą geresnę, nes manau, jie truputėlį vėliau pradėjo ruoštis čempionatui, jie tikrai demonstruos dar geresnį žaidimą, manau. Ir pergalė čia mums yra, sakykime, tokia labai labai vertinga. Tiek emocinių atžvilgių, tiek aišku taškų atžvilgių. Po 2 turų Kėdainių futbolininkai su 2 pergalėmis yra pirmosios lygos vietoje. Kėdainiai tai yra vieni iš favoritų šiais metais pirmoje lygoje ir laukia labai sunkios varžybos ir šiandien aš pamačiau tą aikštę iš tikrųjų, bet aš, kaip sakyt, pralaimėjom, aišku, skaudu, bet nenusivyliau savo komandą ir manau, matau didelį potencialą ir iš tikrųjų mes kilsime viršų. Kitas rungtynės Nevėžis žais namuose balandžio 10 dieną su Palangos komanda.